sporto reikšmė mano gyvenime ilgainiui keitėsi, su amžiumi, su tikslais. Šiuo metu man sportas yra galimybė gerai pradėti dieną, gerai pabusti, bendrai investuoti į savo tokį ilgalaikį funkcionavimą ir ilgalaikį savo kūno puoselėjimą. Ilgą laiką didžiausią akcentą skyriau būtent savo akademinių gebėjimų lavinimui, bet ilgainiui su tam tikrais perdegimais supratau, kad balansas būtinas ir sportas man padėjo būtent atrasti tą balansą. Aš esu Augustė Dudutytė, šiuo metu esu socialinės integracijos kuratorė užsieniečių integracijos programoje Karite, buvusi tiesiogiai studentė. Mano darbo dienos labai skiriasi, priklausomai nuo to, kas tuo metu vyksta žmonių, kurias aš konsultuoju, pabėgėlių gyvenimuose. Kartais dieną pradedu susirinkimu darbe, kur mes aptariam tokius platesnius klausimus. Kartais tiesiog neru į konsultaciją su pabėgėliais. Tai kartais tiesiog registruoju pas gydytojus, kartais mes kartu sprendžiame, kaip tas žmogus galėtų geriau įsidarbinti. Kartais lydžiu į, pavyzdžiui, savivaldybę, kad galėtume kartu deklaruoti to žmogus gyvenamąją vietą. Klausimų ir problemų yra labai skirtingų ir įvairių pas pabėgėlius, tai ir mano diena labai skirtinga. Turbūt vienas pagrindinių dalykų, kurį išsinešiau iš studijų TSPMI, yra ambicija ir noras daryti daugiau ir negana to dar ir tikėjimas, kad kai tu darai, aplinkui atsiranda žmonių, kurie nori tau padėti, kurie skatina tavo tobulėjimą, kurias palaiko tavo iniciatyvas. Iš šitos vietos gavau ne tik tai akademinį išsilavinimą, bet taip pat jaučiuosi labai daug gavusi iš pačios bendruomenės, iš ten esančių organizacijų, iš netgi pačių dėstytojų, kurie toks jausmas, kad kartu su tavim labai nuoširdžiai stengiasi dėl tavo sėkmės. TSPMI alumni stipendija yra alumni bendruomenės įsteigta stipendija, kuri yra skiriama vienam studentui arba studentei kartą per metus. Į stipendiją gali pretenduoti visi antro, ketvirto kurso studentai, kurie pasižymė ne tik tai akademinėje veikloje, kas yra vienas kriterijus, bet taip pat kurie ir užsiima kažką tai iniciatyvą ir rodo lyderystę kažkokioj tai veikloj už mokslų. Ir tai yra 1000 eurų stipendija, kurią siekiama ne tik tai pripažinti tuos nuostabius žmonės, kurie yra TSPMI, bet ir juos paskatinti toliau užsiimti tą veiklą, toliau kelti savo kartelę ir taip pat prisidėti prie aplinkos puoselėjimo. Buvau pirmoji, kuriai buvo suteikta šita stipendija. Pamenu, kai buvo paskelbta, taip dar svarščiau, ar tikrai pretenduoti ir aplikuoti. Vis tiek tas TSPMI atrodo tiek daug protingų, veiklių žmonių susirinko. Kai kurie iš jų yra ir mano draugai, ir aš matau, kiek jie daug daro. Bet irgi kitas dalykas, kurį išmokau tas TSPMI, būdama, kad reikia savęs nenuvertinti ir reikia bandyti ir daryti. Kartais dalykai paskui tvarkingai susiklosto, tai taip padariau ir su stipendija. Aš ją aplikavau ir buvo įvertinti mano akademiniai pasiekimai ir mano tokios pilietinės iniciatyvos už mokslų. Buvau ganėtinai stipriai įsitraukusi į tarptautinę organizaciją World Merit, kuri dirba su darnaus vystymosi tikslais. Šiek tiek buvau įsitraukusi į Europos jaunimo parlamentą. Tai, kad studentai atranda lyderį savyje, yra aplinka, kuri palaiko ir puoselėja tą lyderį studentę. Ir aš pati tą asmeniškai irgi pajutau. Per savo laiką TSPMI aš tapau iniciatyvos nebijančių žmogumi, tikinčiu, kad galiu apsiimti didesnės ambicijos, nei kad kartais atrodo.
ta alumni stipendija iš vienos pusės buvo toksai paskatinimas, kad taip tu gali. Ir yra žmonių, kurie tai pastebi ir įvertina ir tave palaiko, bet iš kitos tokios praktinės pusės tai buvo galimybė toliau investuoti į savo, į saviugdą ir į veiklas, kurios atrodo prasmingos, net jeigu ne visada jos yra pilningos. Alumni bendruomenės iniciatyva yra labai svarbi tiek dėl to, kad pripažintų studentų pastangas, tiek ir dėl to, kad paremtų juos tokiu sunkiu studentavimo laikotarpiu. Labai kviečiu visus studentus aplikuoti alumni stipendijai. Jeigu svarstote, kad galbūt jūs nenusipelnote šitos stipendijos arba yra kitų geresnių, aš žinau šitą jausmą, aš jį pati turėjau, kai svarščiau ar aplikuoti stipendijai ir tiesiog suaplikavau, išsiunčiau, galvoju, nuo to bent jau nenukentėsiu. Ir šį jausmą turi turbūt visi žmonės ir visi jūsų kursiokai, bet tai nereiškia, kad jūs nesate stipendijos verti. Yra labai aiškus kriterijai, turi būti jūsų tam tikri akademiniai pasiekimai ir tam tikros veiklos už universiteto ribų. Jeigu jūs atitinkate tuos kriterijus, nebejokite ir aplikuokite. Galbūt sužinosite, kad buvote įvertinti.